Kągi, labas vakaras, geras penktadienio vakaras. Čia Vilniuje LFF stadionas jūsų ekranuose ir šiandien turime galimybę stebėti kontrolines rungtynes tarp Lietuvos jaunimo vaikinų iki 21 metų rinktinės ir Kauno rajono Hegelmann Litauen pozicijose. Čia perdavimas į baudos aikštelę. Ir štai toks. Smūgis iš toli. Pamėgino nustebti. Čia Utkus. Monako klubo sistemoje auga šis žaidėjas, Varyka, jo bandymas smūgiuoti. Ir labai nori aikštėje viso labo 8 mačuose, per juos nepasižymėjo nei įvarčiais, nei rezultatyviais perdavimais. Čia Čerkausko perdavimas ir nuo vartų. Vėl Jansonas ir Banevičius prie kamuolio. Banevičius, jo perdavimas. Ir patenkintas man. 0-0 po pirmojo kėlinio, 45 minutės čia Vilniuje prabėgo. Dabar Kamika Tetičkovičiu teko keisti Ignu Plūku. Čia Ricardinho smūgis šalia vartų. Ir kol kas pavojingiausias šios dvikovos epizodas. Žaidimas šiek tiek atrodo gyvesnis. Ola Sepikanas, jo smūgis. Tai tokia patranka iš toli. Vadinamas yra šis legionierius. Moskera į baudos aikštelę, geras perdavimas. Tiesa, nuošalėje yra atsidūręs Ricardinho, bet kaip be būtų Brazilą. Toks perdavimas, bet Jonas Birškus prie kamuolio nespėja. Dabar perdavimas į baudos aikštelę, čia pavojingas. Epizodas Nauris Petkevičius. Toks perdavimas ir Donatas Rumša skelbė apie šio kontrolinio susitikimo pabaigą. Draugiškai. Draugiškose rungtynėse draugiškai išsiskiria komandos 0-0. Prenumeruokit mūsų kanalą.